Radio ritmas. Sveiki, čia Radio ritmas, aš Tomas Loiba, su manim Marijus Mikutavičius. Sveiki, Tomai, sveika Lietuva. Kaip vasara einasi, Marijau? Superinė, nežinau, kodėl, matyt, prieš gal tokia dienio patogiai, gal reikėjo pakeisti, viskas okay. Gerai. Ne, matyt, prieš pabaigą, bet labai, labai gera vasara šiaip. Gera? Jo, labai gera. Tai labai gerai, ką veikit per dienas? Daug atostogaujat ar repetuojat? Yra ir atostogų, ir repeticijų, ir koncertų, ir kitų darbų, ir ten tokių prasmingų kelionių su darbais į užsienį. Ir, na, visokių reikalų. Bet televizija dabar ilsisi, ne? Šiaip vasarą dažniausiai... Jo, ne, jinai niekada nesiilsi šiaip jau, bet aš taip paprastai vasarą nedirbu televizijoje, nežinau. Tai jo... Bet ir koncertų daugiausia turbūt vasarą. Jo, vasara yra tas... Nu, vasara labai tinkamas metas, nes atsidaro festivaliai, atsidaro miestelių šventės įvairiausios, grynas oras, atviras oras. Tai taip, tai muzikantam čia yra geras metas ir šiaip pats jaukiausias, tiesą sakant, metas, nes vis tiek po atviru dangum groti visada smagiausia šiaip. Ane? Jo, man pavyzdžiui, asmeniškai taip. Smagiau negu arenai? Smagiau. O kuo smagiau? Oras vien tas grynas, kad įkvėpt? Oras, jo, tada ir dvėje, tu matai viską, ir kai nežinau, ir žmonės, ir emocija, ir tu matai tą šurmulį, ir viskas akivaizdu, nes arenoje dažnai ten yra tamsu, tu nelabai matai, kas nežiso vyksta prieki, nes ten apagintas šviesų, o festivalį plus pats tas vaibas, vasara šilta, visi lengvai apsirengia, muzikantai savo lengvai atsargiai gurkšnoja alų, atsipūtę, kažkokie visi patenkinti, įdegę, žodžiu, kažkaip tai kitas, žinai, ne tai, kaip mes būnam kokie ten gruodį, ten kažkas serga, kažkas nosį traukia, šiaip išbliškia visi, kažkokie nelaimingi susitraukia, tai žodžiu, vasara nustabusis etapas. Alų geria muzikantai? Ne, tik alų geria, dar sakyti. Ne, bet dabar esmenis scenas? Ar šiais laikais, ar, nu, ne tai, kad šiais laikais, kaip čia pasakyti, dabar jau šiaip žmonės labai prožiūri. Pas mus tai nėra kažkokios griežtos taisyklės, iš esmės vienintelis dalykas, kad tu grotum, tai kokiam tu tam stovėje grosi tavo reikalas, bet pas mus grupiai, nežinau, jau seniai tokių problemų nėra, nes visi jau iš esmės, nu, ne tam amžiuje, kur tu ten... kur nori dar ribas tikrinti, žinai, ir tau dar viskas, bet kuris nuotykis atrodo, wow. Dabar visi yra profai ir taip toliau, tai sakysim, alkoholis nėra perbrauktas raudono brūkšnio, bet tai viskas yra susaikuota, prasme, ten taurelė, viskio ar ten skardinė alaus, jokių problemų. Tai aišku, čia kaip ir viskas, kaip ir turbūt, kaip kiekvienam darbe galbūt. Žinoma, nu, aišku, nepasakysi, gal policijos pareigūnų. Išskyrus pareigūną, gal ir ten kranistą kokį, tai, nežinau. Arba ten tie, kur greita medicinos pagalba vairuoja. Jo, bet šiaip... Skardinė laušė. Pripažinkim, kad yra darbų, kur tam netrukdo. Šiaip. Aišku, netrukdo, jo. Taip. Bet tas, girdėjot, kad bus Karklės paskutinis festivalis šiemet? Aš perskaičiau, bet neįsivaizduoju tikrai, kodėl taip yra. Bet šiaip, Karklės festivalį pats ne kartą ir ne du grojas esat, ar ne? Jo, Karklėje, aš nežinau, nesuskaičiuosiu, bet jo, daug metų kažkaip iš eilės mes grojom ir mums ten labai sekasi. Jis kažkaip pasižymi kažkuo, ar šiaip geras? Na kaip, jisai yra žiauriai masiškas, jisai reikia pripažinti, kad Karklė yra vienas iš didelių tokių grand festivalių Lietuvoje, aš nežinau, ten kitas gal yra Granatos, jie kažkuria prasme tokie pagal maštą arba konkurentai, bet Karklė ten puiki vieta, jūra šalia, erdvės didelės, tai ten tiesiog smagu gruoti, šiaip pajūrys ir labai šauni vieta ir ten visą laiką būdavo siubingas kiekis amaras žmonių šiaip jo, tai ir mes ten paprastai būnam headlineriai ir tarp headlinerių, tai kartais pasirodai vėlai, labai vėlai, nežinau, ten pernai atrodo pirmą gal nakties mes išėjom. Oho. Jo, kažkas tai buvo, man atrodo pirmą. Bet čia dėl to, kad viskas nusikėlė, taip į priekį kažkas turbūt aš nežinau, kodėl priežasys, aš galvojau, kad tenai nelabai kas ir sulauks, bet aš buvau nustebęs, kad visi buvo gyvi ir ten vienas iš geriausių koncertų. Tai, nu, pirma tai... valanda festivalį turbūt nėra vėlų. Na, išskyrus, taip, turint omeny, kad tai nesenukų festivalis. Nu, gal bliuzo naktis prasideda džiamas tada. Jo, greičiausiai. Čia teko bliuzo naktys? Aš kažkada su vieną kartą buvęs.
Turime ne kaip nekoncertuodamas, bet kaip žiūrovas. Su palapinė. Tai, bet tai buvo seniai. Po to aš pripratau prie komforto. O šiaip, tai jau festivalį jau nekomfortas, jau viskas jau. Ne visi jau. Jau ne visi, ne? Jo, ne visi. O tai koks dabar idealus festivalis galėtų būti? Su kemperiu kažkur? Kur turėčiau atskirą ložę. Su atskirą toitojim, kurį sutvarko kas porą valandų. Kur minkštasulis su masažo kėde ir džekuzi. Per sidabrą praleistas vanduo. Cigaras burnoja ir tu galis per langą žiūrėti koncertą. Čia tai? Bet niekada nebūna. Ne, jau kauju, bet... Bet jo, reikia pripažinti, kad kažkaip su metais... Koncertai dar ok, bet į festivalius man visada atrodo, kad festivaliuose reikia tau reikia leiksmintis ir gerti ir džiaugtis jaunystę. Tai aš tiesą sakant, jau nenoriu, nei galiu pasidžiaugti didelį jaunystę, nei man visada linksmo, nei aš visada noriu gerti, taip kad... Tai reikia, viskas reikia, kad sukristų tinkamų laikų ir tinkamų vietoj, maždaug jeigu labai gera energija, geras jausmas, tai ir nebūtų kažkaip blogai pernakvot palapiniai. Taip. Bet kartais šiaip smagu turbūt pernakvot palapiniai. Palapiniai, žinai, bet, pavyzdžiui. Turbūt. Jo, bet dabar jau tu labiau vertini miegą palapiniai, ten nežinau, su šeima, su sunum, su moterim. Negu kažkur tai tarp suknarkinčiais bernais kažkur tai dinai. Tai tokios turbūt niekada nevertini nakvynės, bet vis dėlto jau pasitaiko. Ne, jų buvo labai daug, tiesiog jų buvo per daug gyvenime ir tu tiesiog viską ten pažįsti jau. Šiaip viskas ten aišku. Tai dabar, bet kiek festivalių šiaip aplankot per vasarą maždaug? Aš festivalių beveik nelankau. Šiaip išvažiuoju į kokius nors koncertus. Šiaip tiesiog išlikį savaitgalį ar kada nors į kokią kitą šalį. Bet festivalio beveik aš nebūnu. Į koncertus kitoje šalyje? Jo. Ką gero aplankė čia vasarą? Jo. Šią vasarą Bruce Springsteen'ą žiūrėjau. Bruce Springsteen'ą? Jo, žiūrėjom Rolling Stone'us. Nu, kažkaip tai... Kaip atrodo Rolling Stone'ai šiais laikais? Pakalbam apie juos truputį. O, jie atrodo kaip Terminatorius paskutiniai scenai, kur maždaug... jį išaudo, bet jis dar šliaužia. Tai maždaug kažkas tokio. O kuris jis dar šliaužia? Ne, tiesa, kad šiai nusteptum, žinok, daug dėjo visiems mums dar taip atrodė. Aš nežinau, ką jie ten valgo ir kokia ten medikų komanda su jais dirba, bet dievaži, tam amžiai jie dar sugeba. Man stebina šiaip. O kur čia buvo koncertas? Italijai. Italijai? Kurioje vietoje? Milanė. Milanė, ne? Atviras buvo ar arena kažkokia? Arena, ne? Tai Mick Jaggeris dar šoka? Nu, jisai daro tą move like Jagger, you gotta move like Jagger. Jisai daro... Ir jis net negauna nei euro už tai. Jisai daro tą patį, jisai negauna, nu, bet čia žinai, jis neužpatentavo savo vardą ir pavardę. Ir savo šokio judesį. Jo, žinoma, tai jo, jisai juda ir visi jie juda. Ir jiegi, Jaggeris atskirą fūrą visą turi, kai keliauja, jo džimas ten yra privatus. Tai jis praktiškai kaip Putinas, nes Putinas savo traukinį irgi turi džymą. Vienas prie pusantro, jo. Jo, maždaug taip. Nu jo, Mick Jaggeris yra, Mick Jaggeris, Keith Richardsas, Ronnie Woodas, jie būgnininką naują turi, man atrodo. Jo, ir jie turi būgnininką ten tokį. Charlie Watts'as mirė džentelmenas, gaila Charlie Watts'o geras. Geras, bet aš visada galvodavau, kad kaip tu gali būti roko grupė ir taip kvailai laikyti būgnų lazdėlę. Džiazistas. Nu tai va, taip. Per tiek laiko turėjo išmokti ir normaliai. Ir dar kas įdomu, kad jisai visą laiką atkelia nuo heto lazdelę. Nu bet čia jau tokie muzikantų niuansai, kad užleidžia ranką, kilnuoja keistai rankas. Iš tikrųjų, jis keistas būgnininkas. Keistas, sutinku. Bet labai gerai laiko ritmas. Labai stabilus. Čia turbūt svarbiausias dalykas būgnininkui. Tai taip, jo ir ritmas stabilus, ir veido išraiška stabili. Visą laiką apie niekas. Bet čia būgnininkas, svarbiausias dalykas yra ritmas, nulaikymas ritmo, ar breikai kažkokie, kur ten daug pompastikos, lazdų laužimo. Nežinau, žiūrint, kokia tu muzika atlieki, tai pirmiausia, aišku, labai kvaila turėti neritmišką būgniką, šiaip iš esmės. Ir būgninkai man šiaip yra paslaptis. Yra būgninkų, kurie atrodo vizualiai labai stipriai muša būgną, tačiau jų tas bytas nesigauna toks skanus ir toksai kaip turi būti,
nuo kai kurių, kurie atrodo kur kas ramiau ir tam skiria mažiau pastangų, bet jų va, tas yra kažkoks tas skanus, tas pojūtis ir tas yra tikslesnis. Tai labai sunku pasakyti, kokie iš tikrųjų bet turi būti. Bet jūsų muzikai turbūt tinka labiausiai tas, kuris stabiliai laikomų. Pas jūs vis dar Lengvinas groja, ne? Mums reikia, ne, Jonas dabar retai seniai grojam, dabar mes turim kitą būgnininką arba kartais jie pasikeičia šiaip jau. Tai ten Vytis Vainilaitis toks, kas man labai patinka. Ir Andrius Kairys kartais pagroja, tai tenai mes kaitaliojamės, nes pas mus nėra tokios pastovios grupės. Yra, kaip žinoma, tie žmonės, kurie pastovesni, bet iš esmės toksai, kai kurie yra rotuojantys šiaip jau pagal galimybės. Tai va, tai būgnininkai, keistas dalykas yra, pavyzdžiui, matydavai super būgnininkus, kuriems užtekdavo ten, atrodo, ten 3-4 būgnų ir viskas puikiausiai atrodo. Kiti, kaip pats žinai, ten apsistato, nežinau, 25 instrumentų bateriją ten. Grot nemoka. Ir bando būtinai visais pagroti, ten maždaug, nors kartais atrodo, nu kam. Ta prasme, kaip sakė Andrius Mamontovas, kažkada, jeigu ant dviračio prikabini lėktuvo turbiną, jis greičiau nevažiuos. Tai žinai, kartais tiesiog gal ir užtenka ir minimalių dalykų. Bet jo, aišku, tie, kurie yra ten genijai ir virtuozai, žinoma, jie visą laiką plečia savo ribas ir ieško kuo daugiau išraiškos priemonių. O pats pagroji būgnais? Ne. Nu kaip, aš galiu či kažką tai padaryti, bet aš... Niekad netraukia tas instrumentas? Ne. Visiškai? Vaikystėje, kai kurdavau ansambliuką ir reikėdavo kažkam trankyti pagalvę, tai jo, aš tai atrankydavau. Pagalvę? Jo, tai pagalvę. Tai aš tada atsimenu, jo, būdavau būgnininkas, bet šiaip ne, būgnai ne mano. O kas, gitara? Gitara, klepas, ten kiek jau reikia. Tai taip, o kaip, kuria dabar dainas su klepu rašot? Prisėdės? Arba su klepu, arba su gitara, dažniausiai. Sėdi tenai, žinai, ten tą savo amplitudę akordų kažkokiu ir ten bandai jo sudėlioti. Arba kartais su klepu dabar pasileidi ir turi vienį sintezatorių kokį nors, ten pagauni kokį nors garsą, pasidarai kažkokį bitą ir kažkas limpa ir pradedi niuniuot kažką ant viršaus ir pagalvoji, kad gal tai gali kažko virsti. Tai taip. Kada bus naujas albumas? Aš galvoju, kad rudenį prie žiemą turėtume paleisti. Su naujom dainom gal? Jo, iš esmės turėtų būti... Pas mane taip gavosi, kad šiaip prisirinko kažkaip dainų, kuriuo aš nesusisteminau ir nesudėjau į vieną, tai manau, kad jie sudėsiu ir turėtų būti dar naujų, tai kažkoks vos net dvigubas albumas turėtų gauti. Gerai, tai kiek dainų čia gali būti, 18? Ką aš daug, kokie 18 dainų turėčiau sukrapštyti. Bet ir iš tų, kurias kaip singlus paleidė, ne? Jo, ir tos, kurios jau ten buvo kažko pasirodė. Tai sunku kaip albumą va tokį sudėliot, kai singlų daug prileista per kurį laiką ir rast kažkokį bendrą naratyvą į juos visus? Aš neturiu bendrą naratyvą, tiesą sakant, ir dėl to man yra sudėtinga jo ieškoti, nes aš dirbu su daug skirtingų žmonių ir, sakysim, kartais tau daina bendradarbiauji su vienu, ten kokiu prodiuseriu arba bendradarbiauji su kitu, nes, tiesą sakant, aš turiu per menkas smegenėlės padaryti kai kurios dalykus, kai man reikia ten gudresnės aranžuotės ir taip toliau. Tai natūraliai aš einu pas žmonės, kurie tą darbą galima padėti daryti. Ir tada su jais darai ir dėl to kartais skirtingi žmonės ir dėl to gaunasi skirtinga stilistika dainų, tuo labiau, kad aš pats kartais noriu, pavyzdžiui, pabandyti vieną gabalą labiau elektroninį, kitą kartą labiau tokį artimą savo kažkokį tai gitarinį, rokinį gal ir taip toliau. Trečią, vėl kažkokį tokį popsas labiau atrodo tinka ir taip toliau. Tai dėl to tie albumai tokie ganas, be na, jie neturi normalus gero stuburo, dėl to jie niekada neįs į istoriją kaip geriausia. Ne, šiaip baigiam albumą, baigiam mokyklą. Man buvo toks atrodė, kad turi naratyvą... Jo, tai todėl, kad baigėme mokyklą, daug dainų yra, iš esmės, su Martinu Kuliavom mes dirbom, su senu prieteliu, ir jisai, mes kažkaip, nežinau, turim kažkokį nuo senų laikų, kažkokį panašią pasaulėjotą. Tai jo, tai kadangi su Marčiu daugumą dainų padarėm, tai jis ir turėjo galbūt tokį tam tikrą vintisumą. Maždaug kažkoks tai tembras, matyti studijos kažkoks tos pačios skambesys ir taip toliau. Nes gitarą matyti... taip pat skamba labai. Jo, gitarą, žinoma, ten kaip jisai jau mėgsta, jam patinka. Tai jo, daugelio atkitų atveju tai yra ten tokia tiesiog eklektika šiaip jau. To labiau, kad aš nesistengiau daryti kažkaip tai kaip albumo, kaip formato.
Nes man atrodo šiais laikais, nu, kai tu turi grupę jo, kai turi grupę bendraminčių, tai tada tu nori maždaug įrašinėti tą pačią muziką, maždaug panašiai ieškai kompromiso, kad visiems jinai įtiktų. O kai tu esi toksai freelanceris, laisvas roninas pasiklydęs, tai iš esmės kartais grėbi tą, šiaip ir to labiau, kad žmonės dabar iš viso nebeklauso. Klauso. Aš nežinau, gal vyresnė karta, gal ir klauso, bet viešpatė, dabar tu hitų tiek prikepta, kad kam klausyti albumus, jeigu tau užtenka. Nes faina klausyti albumus. Ne visiems. Tikrai ne visiems. Faina? Man faina, bet aš žinau 90% žmonių iš mano pažįstamų, kuriems nusispjauti albumai. Kaip gaila. Nu, laikmetis nestoja vietoj, žinai, tai man irgi gaila, žinai, bet aš, bet aš nepasiruošęs dabar ten kaip senukas aiškinti, kad nu, bet tu paklausyk, kokie čia dvasingumas ir kaip gražu buvo, nu, ir vienai nematė, nenori klausyti. Ne, bet visas naratyvas, aš vien jau prisimindamas baigėme mokyklą, kai išėjo, 8 metais, puikiai pamenu, kai išėjo tas albumas, man jisai labai įstrigo, ir aš jį klausiau, pervertinėjau pirmyn atgal, visai aš jį klausiau, ir vienintelis dalykas, kas man iškrito visiškai ne į temą, buvo tai Jūratės ir Kastyčio ta daina. Taip, mums tiesiog truko dainų, mes jį kišo. Aš taip ir galvojau. Ir aš taip klausau, kur sakau, ką čia daro šitas gabalas. Nieko gudraus. Sugrįžimas, man atrodo. Jo, taip. Mums tiesiog pritruko gabalą. Tiesi šiesiai. Tai aišku. Tai albumai, tai kam tada jos leisti? Nėra vertybė, kam tada leisti šiuo tam tai žiūrėk, nedaug kas ir leidžia jos. Ir tiesą sakant, net nežinai, kaip jį išleisti dabar, nes, okay, nu kaip, kompaktų formatų niekam nereikia. Išleisti kažkas čia bandė maždaug ten kaip USB raktą kažkokį, visišką nesąmonę. Nu, vinilas liko vienintelis dalykas, kuris dar yra kažkokia apčiopama vertė. Bet sakau, bet daugeliu atveju tu net nežinai, kaip išleisti, kad jisai būtų kažkoks apčiopiamas produktas. Nu, ką išleidė, įdedė į Spotify kur nors, ar kur tenai, ar į YouTube'ą. Šiaip jau, bet... Bet YouTube'ą gali daryti multimediją tada. Gali tada daryti, su vizualais padaryti tokį pusiau filmą. Gali daryti, jeigu dar liko pinigų nuo įrašų, gali pabandyti ir tai padaryti dar. Daug įrašai kainuoja? Kainuoja. Na, vėlgi, žiūrint, kiek tu ten krapštysiasi, ten, pavyzdžiui, jeigu tu esi punk roko grupė, ką žinau, tu gali įsibačinti 20 gabalų per 3 valandas ir išėti švilbūdamas, šiaip jau. Sex Pistols. Iš vieno teiko, jo, bet jeigu tu nori krapštytis ir, ten, pavyzdžiui, dar samdyti žmogų, kuris ten daro kai ką, tai jo, kainuoja dabar ten, sakysim, dainą padaryti su produceriu, ką žinau, nu, kokio... Jeigu jis nėra tavo labai draugelis ir klasiokas, tai iš esmės, ką žinau, nuo kokio 1000 iki 3000. Viena daina gali kainuoti. Bet tai čia tik producerio paslaugos? Jo, čia iš esmės... Tai dar, jeigu tau reikia, kad gitara kažkas pagrotų, tai jo, dar... Jo, žinoma, tada tu savo dar... Būgininkas, jeigu nori būgnų. Jo, tai, bet čia vėlgi, nu, įvairiai ten, žinoma, yra grupių, kurios ten gali ir studijų, kur ten tau, kur kas pigiau pagirašys, žinai, bet... Bet tau atrodo, kad tenai gal ir ne tie kokybės ir taip toliau. Ta prasme, tai čia, žinai, visi pagal savo įnorį. Tenai, kai esi jaunas ir mažiau finansų, tai matyt, gali ne mažiau gerai skambantį gabalą pasidaryti ir ten, ką žinau, už 100 eurų. Ir čia viskas turbūt labai nuo dvasios priklauso. Gali gerai gabalas skambėti, kai tai padarytas. Absoliučiai. Žinoma. Pakankamai, kaip ir va, tas pats pankrokas. Žinoma, tai, kad mokė už jį daug pinigų, tai to nereiškia, kad jis bus geras. Tai dar gali už patį gabalą sumokėti už žodžius ir už aranžuotės, kurį tau atsius iš Švedijos kažba, tai iš kažkur, ir tai nereiškia, kad praeis į Euroviziją. Nieko nereiškia visiškai, būtent. Tai čia yra tas mitas, kad, žinai, kažkas tai nusipirksi kažkokį tai stebuklingą deimantą, jeigu daugiau sumokėsi. Bet čia nėra Chanel rankinukas. Ta prasme, vertė pagal pinigus nenustatoma dainose šiaip. Ir klipe taip pat. Ir klipe, žinoma, gali sukurt, vėl nežinau, atrodytų paprasčiausią klipą, bet jeigu jis turi kažkokią, nežinau, kartais net numanomą koncepciją, ir jisai gali šauti, kaip turi būti. Galima animacinį klipą padaryti? Galima animacinį, bet animacija tikrai kainuoja. Brangiai, ne? Jo, animacija kainuoja. Gera animacija. Jo, gera animacija, jinai tikrai kainuoja ir ne visi savo gali leisti, nes sakau, nu nebent, čia žinai, lengviausiai yra tiems, kurie... Yra, kuriems po 18 metų ir viską dar daro iš idėjas. Žinai, paprastai mes visi tai visi pradedam maždaug, ten nežinom, kas gausis, bet draugas paišo, ten tas filmuoja, žinai, visi kartu
vakarė ten išgeria malos ir visi laimingi šiaip jau, bet, bet sakysim, kai tu ten eini jau toliau profesionaliau, tai viskas, aišku, atsiriame vis tiek į finansus, nes viską turi samdyti šiaip. Pakalbam apie naujas dainas, kurios dar negirdėto žmonėm, apie ką jas yra? Nu va, dabar filmuosim vaizdo klipą Liepos mėnesį, ne, rugpjūčio mėnesį, jau, ja, rugpjūčio pradžioj. Viena tai bus daina apie, apie meilę, apie tai, kad meilė nevienoda. Taip jinai ir vadinsis mūsų meilė nevienoda. Mūsų meilė nevienoda, apie tai, kad, kad mūsų jausmai gali kartais būti skirtingi. Turėjome nei mūsų temperamentas gali skirtis ir mūsų nuotaikos gali būti skirtis. Ir dėl to kartais mes nesumylim žmonių, nesusitarėm, arba mes pykstamės todėl, kad vienas pavargęs, o kitas nori tūsintis, vienam kažkas patinka, kitam negi galo ir taip toliau. Ir mes turim skirtingus backgroundus ir mes ateinam iš, iš, iš skirtingų istorijų ir mes turim prieš tai buvusius skirtingus gal gyvenimas, kas mus padarė tokiais, kokiais mes esam. Ir kartais mūsų gal emocijos būna ne tokios, kaip atrodo antrai pusėje, bet iš esmės viskas yra nusispjauti, nes bet kuriuo atveju mes vienas kitą mylim. Tiesiog mūsų meilė nevienoti ir visą laiką būna skirtinga. Tai va, tai daina iš esmės apie tai. Aš jau labai patenkintas, vienas iš šitų kūrinių, kur kur aš galiu po to klausyti savo, savo dainą, nes dažnai būna taip, kol įrašinėjai, okay, bet paskui tai perklausai. Tai gal dėl to, kad daug kartų reikia klausytis? Gal garė, aš nežinau, tai prasme, bet, bet čia tas kažkaip tai, aš nežinau, vat, tas atvejas, kai, kai tikiu, ta daina, man nepatinka. Man kaip skamba, rokas ten toks labiau? Jis tai toks po soft rokas, toksai pop rokas, šiaip jau jisai tokį, ką žinau. Toks, jo, paprokelis šiaip jau, bet tenai energetika tokia rokinė, šiaip bosas, ten būgnai. O bosas net yra? Jo, man patinka bosas. Tai, tai tenai, tai, tai va tas. Kita daina įrašinėjo, kita tai turėtų tokia būti šaržuota, humoristinė tokia dainelė, iš esmės. Apie ką? Apie bičą, kuris žiauriai, kuris išeina iš darbo, parodo bosui pimpalą, iš esmės jo, ir jis išeina, nes jisai tiki, kad vieną dieną jisai taps žiauriai turtingas. Bet ta prasme, fiziškai parodo pimpalą? Jisai dainuoja, kad taip, jisai parodė bosui pimpalą. Dėl to, ai, tai jisai jau norėjo, kad jį atleistų. Jo, nu tiesiog jo, jisai išėjo, nes jau užkniso, kad jisai 12 metų arė ir nieko neturi, o bosas turi. Supranti? Okay, nu jo. Ir jį užkniso ir jisai jaučia tai neteisybę. Ir jisai viskas, ką daro, tai guli ant, ant sofos per dienas ir žiūri Netflixą, bet įsivaizduoja, kad vieną dieną jis taps žiauriai žymus. Ir žiauriai žymus ir žiauriai turtingas ir su jo prie stalo sėdės prezidentai ir karalienė spaus jiems ranką. Ir, ir popiežius atvažiuos į svečius, žodžiu. Jisai nori būti žiauriai takingas, bet žiauriai tingi dirbti. Bet jisai turi viziją. Ir jisai ir ten yra žodžiai, sako, sako bet vieną dieną nežinau dar kaip, tu pamatysi mane visai, ar aš bankus plėsiu, ar gamyklas plėsiu, bet, bet aš būsiu žiauriai kietas. Tai va, tai čia... Neaišku, ką darysiu, bet... Jo, nežinau, ką darysiu, bet... Bet kas šiandien ta tokia daina, kažkas žmogus konkrečiai? Kažkas tai taip turi būti. Aš nežinau, tai visi, aš pažįstu tokių žmonių, kurie visą gyvenimą nieko neveikia, bet įsivaizduoja, kad kažkaip turėtų susiklosti man vieną dieną. Ateina, kažkas, jo, kažkas pamatysi, va, tai eisiu, eisiu kaip čia klasikinė literatūra, eisiu ir va, rasiu perlų, tai prasme, deimantų maišelį ir kažkas susidėlios. Tai va tokia daina. Man atrodo, kad trūksta lietuvių pop muzikoj ir muzikoj šiaip aplamai rašymo vat, apie istoriją. Tarkim, retas atlikėjas pastebėjau, kad daro tokią konceptualią dainą, kur atsiranda kažkoks veikėjas, jo, kuris kažką veikia, kuris parodo bosui kažką, tai, kuris ten, nežinau, arba moteris kokia nors, kuri va, daro kažką istoriją, kad papasakotų. Nes dažniausiai apie saulę, apie menulį, jo, apie meilę. Tai aš, ir aš nežinau, yra jo, bet, bet aš sutinku, kad yra mažai ir aš tiesą sakant visada man knieti kažkaip prisidėti, užpildant tą, tą skylę, nes... Man patinka, man dėl to patinka labai daug anglosaksų dainų, kur būtent ir yra, kur pasakojama istorija. Iš esmės įvykis kažkoks, tai ar tai legenda. Lygiai taip pat tie patys du klipai, apie kuriuos atkalbėjom, drąsių nieks nežudo ir... Taip, tai man, man patinka taip, istorija, man, man neužtenka tiesiog žodžiai, kurie susirimavo ir taip toliau. Man patinka, man, aš visur ieškau istorijos, aš kai žiūriu filmą, man dėl to, pavyzdžiui, kartais siaubingai erzina tie vadinamas nepriklausomas kinas, nes jie dažnai apsiriboja kažkokie tai nu, emocinių tokių pliūpsių, bet aš kaip tik trūksta istorijos.
Ir dėl to man patinka kartais dažnas amerikiečių filmas, nes ten vis tiek turi būti sumauta istorija. Ten kažkas tai turi priežastis, dėl ko tai vyksta, ir turi tai kažkaip tai logiškai išsirišti. Ir man visada tai žiauriai patinka. Nes kai kažkas tai ten kažką pašnekėjo ir numetė, man tarsi atrodo, tarsi tu tingėjai sugalvoti pabaigą šiaip. Tai va, tai o ką reikia daryti, kad istoriją parašytum, tarkim, dainoj? Ar čia reikia daug knygų skaityti ir daug filmų žiūrėti, ar šiaip darytis gyvenime? Tai darykis gyvenime, bet matyt viskas. Ir žiūrėk daug filmų ir skaityk daug knygų. Bet istorija visada buvo pagrindas šiaip bet kurios, mano atrodo, kūrybos. Mes, jeigu mes stojame iš tikrųjų ant ten senovės graikų pamatų, tai jie būtent pradėjo nuo to, jie visur yra istorija. Ta prasme, legendos ir mitai. Žinoma, tai yra tenai, ten paimkime, nežinau, ar ten Odisėjas keliauja, ar ten kažkoks dievų reikalai vyksta, bet ten visą laiką yra kažkas tai istorija. Tai ta prasme, pas mus, kai mes einam į spektaklį, ten irgi visą laiką dažniausiai yra istorija. Ten kultiniai visi reikalai yra istorija. Hamletas, ten, whatever. Ar ten Macbethas, ar ką jūs ten norit, paimkit. Bet tai yra sunku parašyti ne meilės istoriją, ką pastebėjau. Dėl to, kad istorija, tai va tas įdomu, kad va aš nežinau, ne apie meilę. Aš manau, kad yra mūsų, šiaip lietuvų, mūsų toj kultūriniai kažkokiai tradicijai ir sanklodai yra labai labai apribota tematika, nes ir matyt daug tų legendų ir daug tų istorijų vis tiek kurdavo tos šalys, kurios anksčiau industrializavosi, susikėlė į miestus ir taip toliau. Ir tenai viskas vyro. Mūsų ten ilgametė tradicija, tai vis dėlto buvo kažką gamta, rugiai, mergelė, bernelis. Nu, ten kaip ir daug tų istorijų neišlaušė, nors ten aš jau galėjai. Įdomu, kas buvo, kaip pagonis, ar jie turėjo, bet vat, lietuvių pagonis. Nežinau. Dėl to, kad jie turėjo, vis tiek mes turėjom daug dievų kadais. Jo, bet matai. Ar jie turėjo istorijų tarpusį? Aš neįsivaizduoju. Nes tos politeistinės religijos. Neišliko jokių rašytinių šaltinių, tai negaliu teikti, gal jie turėjo, aš nežinau. Dėl to, kad aš taip įsivaizduoju, kaip pavyzdžiui, skandinavų mitologija arba toj pačioj antikoj, tai ten dėl to ir įdomu, tos istorijos atsiranda dėl to, kad skirtingi dievai turi skirtingų interesų. Jie kaip skirtingi superherojai. Taip, taip, tas žiūri įdomu. Ne tai, kad yra vienas dievas, kuris pasako, jūs dabar gyvenkit va taip. O tenais tas įdomumas yra, kad maždaug šitas pavydi tam, tas turi sūnų su ją. Taip, visi turi tipažai ir charakteriai, žinai. Tai va, tai nežinau, bet pas mus sakau. Gal pas mus buvo kažkada pradingo. Aš pažinai, kas mane labai kažkada inspiravo, aš atsimenu, nusipirkau bičiulis, tiksliau padovanojo, Nico Cave and the Bad Seeds Murderer Ballads. Ir vienas iš geriausių albumų, Eva. Ir Nikas Cave'as ten remiasi iš esmės britų folko tradiciją, kur ten yra dainuojama apie nusikaltelius, ten žinai. Ir ten siekia tuos laikus, kaip žinai, ten Džekas Kirdikas, maždaug ten legendos ir taip toliau. Mes tokių kaip tokio urbanistiniai kultūrai kaip ir nelabai turim, žinai, ten, kad būtų kažkokie, aš kiek ten teko susidurti. Apie daktarą reikia rašyti. Tai mes turėjom, jo, bet daktaras jau kažkaip šių laikų, žinai, toksai suneveliuotas, kažkoks nuvalkėtas, tai neįdomus. Ar jis neturi tokios legendinės auros, žinai, kad ateitų iš senų laikų. Nu, okei, Robin Hoodą turėjom, žinai, kažkas tai tokio. Bet tenai, pavyzdžiui, ir tu paskaitai ten tą folką kokią brėdą, tai ten kažkokie bankų plėšykai, žinai, ten kažkokie ten molį atėjo pas Džoną, žinai, išgėrė viskio, jis ten nušovė, žinai, ten pagrobė pinigus, tai esi daug kažkokių, tai žinai, tokių piratiškų, tokių svieto perinų valkatų istorijų, žinai, tokias jos tokius kažkokios. Nu, įdomios jos, žinai, jos atrodo purvinos ir negražios, bet iš esmės jos įdomios, jos turi kažkokią tai tokį gylį, tokį kažkokią, žinai, purvo, kažkokią kraujo, kažkokią tai išgyvenimo, žinai. Ir dėl to tu nori vakartas irgi, va, ten biškį įeiti į tą sritį, pabandyti pasikrapštinėti, žinai, tai man tai labai patinka, tuo labiau, kad aš mėgėjęs tokių tamsių siaubo filmų visokių, žinai, tokių fantasy, tokias visos kultūros, tai... Tai man ten smagu ir ten vien apie meilę rašyti neįdomu, nes, ką žinau, aš jau išaugau iš ten filmuko apie ožiragį, žinai. O buvo tokių filmukų?
Viešpatė, jie apie ožiragius? Ne apie ožiragius, apie tuos vienaragius, atsiprašau. Gerai, ožiragius. Gerai, aš gal kaip tu nežinojai filmuką apie ožiragius. A, kitas, ožiragius ir draugai. Jau, jau, ne, tai vienaragius iš šiandien. Cool. Gerai. Tai gal reikėtų tada atsiversti kokią nors tarpukario Lietuvos žinių numerį ir paskaityti kriminalus? Tai va, tai būtent ten galima būtų, manau, kad rasti... Kur kas nors Kauno modernistiniam jo, name yra, nužudė kažką. Yra. Ar kažkur, vat, galbūt ten archyvose pasieškart. Arba ten, žinai, ten, pavyzdžiui, yra ta knyga Gedimino Kulikausko, kuris parašęs ten Lietuvio kodas berods, ten jisai kaip tik surinkęs labai didelį archyvą iš to meto spaudos, iš ten kažkokių, tai ten, nežinau, bažnytinių knygų, ten kas tuo metu vyko. Tai jo, tai aš atsimenu, kad skaičiau kažkokį istoriją apie kaimą, kur ten tam kaime, nežinau, tuo metu gyveno gal 3000 gyventojų ir jie buvo visi žiauriai linkę padavinėti vienas kitą į teismą. Ta prasme, tas kaimas ten per metus turėjo gal apie 1000 bylų. Ta prasme, tai reiškia, kad praktiškai visi kaimynai vienas kitą kažkokiu būdu buvo padavę į teismą. Aš nežinau. Bet ir ten buvo dar kažkoks ten iš Maskvos atvykęs kažkoks poručikas, kuris kaip tik rašė pranešimą Maskvai maždaug, kad pastebėtina, kad lietuviai labai linkia bylinėtis. Tai prasme, kažkoks tai mūsų charakterio bruožas. Yes. Tai aš sakiau, kad viena tema dainai būtų iš esmės apie tai, kad mes vienas kitą visą laiką stukalinam ir paduodam į teismą dėl kažką. Žinai. Čia skamba kaip koks kaimas, kurį gerai Ilfas ir Petrovas aprašyti. Absoliučiai. Iš dvylikos kėdžių kažkur. Tai taip, tai va, ten būtų iš viso ten apie tai piesą. Čia reikia pasigilinti šitą iš tikrųjų. Ką jie ten padavinė vienas kitą? Žinai, aš nežinau, dėl ko. Dėl žemės gal reikalų. Čia matyti, žinai, gal trendas buvo toksai, žinai, gal tai reiškia, jeigu tu duodi į teismą, tai reiškia, turi pinigų, žinai. Teisinė sistema, turbūt atsirado teisinė sistema, sako, reikia naudoti. Matyti, žodžiu, nežinau. Aš kaip žmogus gyvenime nieko nepadavęs per savo gerimą į teismą, tai man sunku suvokti, žinai. Bet buvo galimybė, pavyzdžiui, dėl plagiato, kas nors plagiavo? Ne, aš nežinau, ką reiškia plagijavo. Na, tarkim, dainą kokią nors. Ne, mano kūryba nėra tokia galinga. Ne, bet 3 milijonus galima būtų perdaryti, juk ten fonogramą ir panašiai paimt savo dainuoti miesto šventėse. Aš manau, jos puikiausiai dainuoja ten kas nors. Negaila? Kokie vaistuvininkai, tai tikrai dainuoja jas ir savo ramiai. Ir gal Basanavičiaus gatvė kas nors dainuoja. Tarsi negalo, tikrai mačiau, kaip dainuoja šiai. Tai, ką reiškia gaila? Keista, bet... Nes aš mačiau vieną reportažą kažkur per televizorių, kad, man atrodo, Natalija Bunkė norėjo paduoti teismą dėl to kažką. Aš mačiau kažką, aš kažką skaičiau, jo, kad ten... Bet fonograma buvo kažkokia ir miesto šventėje dainavo ir ten skundėsi, pyko, kad maždaug... Ne, man tiesą sakant, ne, man negaila. Aš gal man nebūtų negaila, jeigu, žinai, kažkas ten... padarytų ten savo 3 milijonus ir, pavyzdžiui, pardavinėtų su tą dainą, ten pradėtų pardavinėti kokią dantų pastą. Ai, va, iš tikrųjų, jeigu reklamą, ar ten skrebučius nagams, ar kas ten yra, aš nežinau. Tai, žinai, gal tada jau įsikištų maždaug, jei, nu, palauk, jau turėk sąžinės. Bet šiaip, kad kažkas ten atlieka dainą, tai okei, aš, pavyzdžiui, aš irgi dainuoju Brian Adamso dainą pavogęs iš esmės. Nu, vieną. Dabar geriausi mūsų vakarai. Jo, dabar geriausi mūsų vakarai, žinai, tai tu dainuoji. Tai... O kaip buvo, tai, kai pamatėjai, kad kažkas dainuoja dainą Basanavičiaus gatvėje, ne? Jo, ten 3 milijonai? Jo, ten dainavo moteris. Pamatė jinai, kad žiūri? Aš nežinau net, aš net neatsimenu, bet gal mes susimojavom, žinai, gal kažkur, gal aš pradėjau ramiai savo, nežinau, bet mačiau, kad... Jei, tai turbūt buvo įvykis. Mačiau, kad dainuoja, bet, nu, žinai, vėlgi, tu žiūri, nu, okei, visiems reikia gyventi, nu, žmogus dainuoja, nu, šiaip. Ne, tai taip, bet jei, tai aš įsivaizduoju, koks čia buvo tripas. Aš įsijungiau 3 milijonus. Nežinau, gal nei tos dainos, aš nežinau, gal nei tos fucking dainos nekenčia, gal jos nekenčia, bet jis sakė, kolektyvo vadovas sakė, žiūrėk. Ar tai kažkur restorane buvo? Jo, restoranas, sako, šitą dainą eina, žiūrėk, mes ją turim įtraukti. Jis sako, būk geras, tik per mano lavoną, ne, tu dainuosi ją ir viskas. Yra kas užknisa būnant X faktoriaus teisėjų? Tas darbas, pavyzdžiui, kažkuria prasme. Yra, kas, jo, žinoma, užnisa, kad tu turi sėdėti sekmadieniais. Ten sekmadieniais vyksta filmavimas? Jo, ten sekmadieniais, tai aišku, didžioji dalis tų dainų, tu atsiprašau, tų laidų būna įrašyta. Tu įrašyta, bet
Jo, dainos, jo, kai kur būna dainos pastiprintos, bet iš esmės visi vis tiek dainuoja gyvai, ten išskyrus gal ekstra atvejai, kur ten kažkas jau ten nusitraukia balsą visai, bet... Bet iš esmės visi dainuoja gyvai, bet jo, žinoma, ten kartais naudojama dalinė pastiprinanti ten kažkokia taip fonograma prie dainose. Bet tai labiausiai tiesiog sėdėti ir žiūrėti, kaip kažkas dainuoja, ar kaip? Ne, turiu minį, užnisa, kai būna tiesioginiai, kad tu negali nieko išvažiuoti savaitgaliais. Tiesioginiai, okei. Okay. Aš labiau ten, kažkaip galvojau, kad tas perklausas atklas. Ne, tai tenai tas perklausas, žinai, ten kartais tu, ten būna tas paradoksas, kad tu įrašai, paaižiai, kokias nors rugpjūčio mėnesiai. Ir ten dirbi, nežinau, kokias 4 dienas gal filmuojasi. Ir paskui ten kokius 2 mėnesius rodo tau visą tai, žinai. Ir tu, aišku, tu laidų tikrai nežiūri. Aš tai tikrai gyvenime neturiu to tiek narcisizmo, kad spoksočiau į save televizorių. Ir tas būna kartais, kad tu eini kažkur mieste ir ten koks nors prieina žmogus ir ten sako, tai ko vakar tą mergaitę išmetėt? Ir tu taip, kokią mergaitę, kur aš ją išmečiau? Nu va, kaip, kokia buvo šaunė, taigi faina ir gerai pakalba ir padainuoja. Netgi tai? Ir aš tai žinau, kokią mergaitę, apie ką jūs, X-Factory vakar, tai ką tu nematei? Ir aš, ką vakar rodė, kas ten buvo, aš nežinau net kaip jie sumontuoja tą laidą, tarsi tu nesiki, žinai. Tai ir tu pamiršęs net, kad tam X-Factory dalyvauji, nes tai visas tai vyko prieš 2 mėnesius. Tarsi, tu gyveni dabar jau visai kitais reikalais ir kitom emocijom. Tai žinai, tai dėl to taip būna kartais keista. Kas ten dar užnisa? Jo, kartais užnisa, pavyzdžiui, kad tu kartais ne visada gali duoti tą muziką, kurią kaip ir norėtum ir tau atrodo, kad jinai būtų tik... Duoti auklėdiniams, ta prasme? Jo, duoti auklėdiniams, nes vis tiek tu turi galvoti kartais apie eterį, apie reitingus, maždaug, žinai, na, maždaug tau norisi ten tą kažką duoti, bet sako, Hebra Marika, nu, šitas neįs, žinai. O kokia, pavyzdžiui, daina? Aš nežinau, žinai, aš ten mėgstu visą laiką ištraukti kokį nors, sakau, kokį nors tamsų. Springsteino daiktą. Griebinti. Ne, tai Springsteinas dar geras variantas. Šimolis yra Springsteino. Bet ten, žinai, kokį nors ten, ką žinau, kiūrus, kokius nors gotus, ar ten kažkokį nors... Nu, tai jeigu tinka, tai tinka. Jeigu tinka, jo. Friday, I'm in love. Jo, bet ten, žinai, ne visi žiūrovai nori gal to klausyti. Tai visgi ten, žinai, ten yra televizija ir kartais turi žaisti pagal tam tikras taisyklės. Bet gal dėl to tie ir dalyviai nelabai savęs atranda. Aš manau, kad jie kaip tik kai kurie atranda, jie kai kurie tikrai atranda. O jie negali atnešti savo dainų? Kai kurie, jie turi, jie visą laiką tau sakai, kad bu geras, kitą savaitę mes pradedam dirbti ten tada ir tokią ir tokią dieną, susigalvok savo 3 dainas, kurias nori dainuoti. Bet pats neš tas 3 dainas, kurias tu tikrai žinai, kurias žinai mintinai, kurias bliauni namie, ten vonioji, virtuviai ir taip toliau. Gali būti ir savos dainos, šiaip jau, tiesą sakant, nelabai jų visi mylim, nes kas yra ta sava daina, tai yra dažnai mirtis pačiam savo, nes kitas dainuoja dainas, kurias visi žino, ir jinai yra žmonių galvose, jisai dainuoja hitus ir dėl to ta daina labiau greičiau, žaidimą, kad laimėtum. Greičiau randa atgarsį žmonių širdys ir taip toliau. Tai yra natūralu, kai tu labiau pripratęs prie dainos, kuri jau ta pažįstama, negu tu ją išgirsti pirmą kartą. Na, nebent jinai toks stebuklas, kad ten nurauna tau stogą iš pirmą kartą, bet taip ne visada būna, žinai. Tai taip turbūt ir... nebuvo per 12 metų, kiek vyksta X-Factor. Ne, tai žinoma nebuvo, tai dėl to tie jauni žmonės, aišku, jie, žinai, nori parodyti savo kūrybą ir aš suprantu juos ir jie taip galvoja, kad va čia dabar aš visus nustebinsiu ir mes kaip seni cinikai kartais priversėjom pasakyti, kad labai vertinam tave, bet ne šį kartą. Pasirenkam ką nors geriau. Tu labiau, kad tas kai kurios dainos nereikia pripažinti. Mano kartais tokie, žinai, pirmieji bandymai jas dar nesusikrizdalizavę, neapdirbtos, dar neišglūdintos ir dėl to... Atsimeni savo pirmą dainą, kurią parašėjai? Bet tu kurią laikytum pirmą? Aišku, tai ten pirmas čia, visiškai... Ant kalno mūrai, čia maniškė šiaip. Ai, jo. Čia kur visi vagė? Jo, čia kur visi vagė. Tai jo, ne, tai reikėjo iš tikrųjų patentuoti. Tai, palauk, aš nežinau net. Ne, žinau, neatsimenu savo. Aš turėjau, jo, kažkada paauglystėje buvau prirašęs kažkokiu, tai bet jau neišliko, šiaip, aš net neatsimenu.
O ten jau pirmas, tai buvo su grupė Jaubovi, kai mes susibūrėm, tai ten, kurios neišliko istorija. Va ten buvo geras irgi albumas, visai nors ir taip pakankamai būtiškai skambo įrašytas. Jo, jisai buvo tam tiem laikam, tai jisai buvo superinis albumas. Jis dar ir dabar gerai skambo. Jo, jisai ten buvo tikrai superinis albumas, nors ten labai toks labai... Džerškintis. Labai, jo, turėjo gal, bet jisai, sakyčiau, visai buvo suvistas neblogai, jisai buvo, nu, ten pagal tuometinės galimybės, bet jisai gal buvo toks, nebuvo gal novatoriškas labai, nes ten labai skamba taip pamo, amerikietiškai labai matosi toks įtaka, žinai, amerikietiško roko. Bet iš esmės tuo metu tai buvo, manau, kad kartelės kirstėlėjimas ir savo pačiam ir ten kitom grupėm, šiaip jo. Tai dabar jau, aišku, jis ten nieko nestebina, bet tiem laikam tai atrodė kažkas wow. Tai šiaip ir rašytais laikais kažką albumą buvo big deal, turbūt. Jo, buvo big deal. Nu kaip, ką žinau. Bet va, jis ir turi naratyvą. Ir rašinėdavo visi. Jis turi labai aišku naratyvą, man bent jau atrodo. Taip, todėl, kad tenai buvo grupė. Ten buvo grupė, viskas yra kartu surepetuota, viskas kartu sugrota, viskas kartu sukurta. Aišku, tenai buvo lyderis vis tiek Martynas Kuliavas, gitaristas, tenai daug kas aranžuočių, bet... Bet tai yra, nu, pati grupė turi, nu, kiekviena grupė turi savo tam tikrą prieskonį, kuris ją daro išskirtinę. Tai jo, jisai tada buvo pakankamai išbaigtas, toksai muzika panašiai, vis tiek žanras panašus, bet ir to, aš to tikrai didžiuojus. Tuo labiau, kad ten buvo dainos, kur aš gyvenime dabar taip jau nesudainuočiau tenai, buvo gulbės giesmė mano. Nesirūpini balsu savo? Ne tiek, kiek reikėtų gal šiandien. O kiek reikėtų? Kasdien prasidainuot, ar ką reikia daryti? Nu daug, nu aš, pavyzdžiui, ten girdėdavau, koks amžinatelis į Virgilijus, na reikia sakydavo, aš tai koncerto dieną nedainuoju, aš beveik nekalbu su niekuo, aš geriu tik tai arbatą, citrinų sultis, ir taip toliau, žinai, ir tu taip, what? Žinai, aš daug tu nori gyventi. Tu. Dėl tai, to rakeras ir nedainavo. Jo, bet aš pastebėjau, kad aš bandžiau taip daryti, žinai, ir aš pamačiau, kad tai tiesiog kerta per tavo psichiką, nes kai tu pradedi bijot koncerto ir saugotis visko ir taip toliau, tu tada esi kaip kažkoks įsibaiminę zaikutės ir tada prarandi kažkokią tai savo būdingą pasitikėjimo aurą ir tu nenori tą sceną, tu bijai jos. Tu kaip tik turi viską daryti, gyventi savo gyvenimą, kad išeitum į tą sceną natūraliai, kaip ir priklauso rock'n'roll atstovai, šiaip jau. Drąsiai ir išdidžiai, ne to, kad tenai, čia nu vakar saugo jau balsą. Kai tyliai kalbė dar blogiau darai. Jo, žinau. Tai reikia iš vis nekalbėti. Tai gal jau laikas ir laida baigti. Jau rimtai? Jau viską pabaiga. Ačiū labai, Marijau. Ačiū Tomai, nėra aš ką, žinok. Tikiuosi, kad tu neužmigo klausytai. Čia buvo Radio Ritmas, sėkmės visiems. Iki. Iki. Radio Ritmas.